Sveiki visi, esu Simonas Čiuta, licencijuotas snieglenčių instruktorius. Šiemet, kaip ir pernai metais, su High Mountainsais vyksiu į Italiją, į Latvuilo kurortą. Į Italiją skrisime su Wizz Air, turėsime vieną sportinį bagažą, vieną registruotą bagažą. Iki kurorto važiuosime nepilnas 3 valandas, gyvensime Planibello apartamentas, tai yra labai patogi lokacija, nes nuo keltuvų užtrunka nueiti vos tik 2-3 minutės. Gyvensime 2-viečiuose, 4-viečiuose ir 6-viečiuose kambariuose. Jeigu norėsite apsilankyti spa, tą galite už papildomą mokestį pasidaryti viešbučio registratūroje. Nuomos punktas yra prie pat keltuvų, kurie yra prie pat apartamentų. Tai jeigu jūs norėsite išsinuomoti įrangą, tą galėsite padaryti su mūsų nuolaida ir pasimti to, ko jums reikia. Ar tai slidės, ar snieglentės. Latvuilo kurorte yra nemažai mėlynų trasų, tai tikrai jis yra puikiai tinkamas pradedantiesiems. Taip pat yra dalis raudonų ir juodų trasų. Taip pat šitas kurortas yra sujungtas kartu su Prancūzija, La Rosieru, tai galite keltuvais ir trasomis nuvykti kito kurorto. Bendrai atstumas visų trasų yra apie 160 km, taip kad tikrai rasite ką veikti. Taip pat dar į Skipasą yra įskaičiuotas 2 dienų slidinėjimas Kurmajeryje, tai čia yra kitas Italijos rezortas, į kurį galima nuvažiuoti su skibusu. Ten trasų yra truputėlį mažiau, bet jos yra tokios statesnės, tie, kas mėgsta greitį ir dinamiškumą. Apartamentuose yra virtuvėlės, tad patys galėsite daryti pusryčius, pietus ir vakarienę jums patogiu laiku. Taip pat aplink kompleksą yra parduotuvė, kurioje galėsite nusipirkti jums reikalingiausių maisto produktų. Taip pat yra itališka mėsinė, kurioje nusipirksite šviežią itališką kumpį, sūrių. Taip pat jie ten daro lazanijas, kepa viščiuką, tai nuėję ryte užsisakę savo norimą patiekalą galėsite vakare jį pasimti karštą. Latvuilo kurortas pasižymė atvirais laukais, tad kai būna didelis snygius, ten yra tikrai nemažai vietų, kur galima varyti už trasų, pagaudyti pauderiuko truputėlį ir pasimėgauti užtrasę. Tad kol dar yra vietų, rezervuokite savo kelionę Latvuilo kurorte ir pasimatysime tenais.